Henri, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynės pradžią. Laikėmės ir ketvirtam kėlinį, ypač patį rungtynių galą. Sužaidėm labai neatsakingai momentais, tikrai tokių padarėm labai žioplų klaidų polime ir iš karto padarę klaidą mes prasižengdom ir labai lengvai Neptūnui leidom sumesti baudas. Ir viskas, ir taip pralaimėjom rungtynes. Trenerė, ar rungtynė pabaigoje jėgų paprasčiausiai pritrūko rotacijai? Ne, tikrai ne. Nemanau. Tai žaidėjai buvo netokie. Taip. Manau, kad galėjom padaryti vienaip, norėjom gal net kaip ir geriau, ne taip kaip susitarė ir viskas. Ir šiek tiek tie sprendimai mums kainavo 4-5 atakas iš eilės klaidom. Ir kaip sakau, Neptūnas tuo momentu susimetė baudas ir laimėjo. Ar galima sakyti, kad komanda beveik 38 minutės žaidė taip, kaip reiktų žaisti, kad norint įveikti Neptūną? Ne. Manau, kad nežaidėm 38, aš nemanau, kad 30 minučių žaidėm taip, kaip reikėtų žaisti, kad aplošti Neptūną, bet mes žaidėm neblogai, tikrai neblogai, bet ar tai yra viskas, ką šita komanda gali, tai tikrai ne, jeigu tą klausyti. Ir tos 38 minutės buvo su begalė klaidų, tai aš manau, kad vietos pasitemti mes dar tikrai kur turim, tą ir darysim. Tos rungtynės parodė, kad ir bejų vidurio polėjo apylygiai galit kauti su Neptūnu. Na, 10 taškų pralaimėjom, tai gal nėra taip apylygiai, bet negalvojom, mes čia nieko dabar nepadarysi, nėra jų, tai ką turi, žaisti su tuo, ką turi, bet aš čia tikrai nepradėsiu sakyti, kad trūksta žmonių, nes žaidžia pakankamai ilgas soliukas, žaidžia visi agresyviai, mėgaujasi krepšiniu, dėl to labai džiaugiuosi. Kitos rungtynės jau Balašovos? Nežinau, nei dėl Šošio, nei dėl Balašovo, manau, kad ne, bet gal stebuklai vyksta pas Valį. Bobrovo šiek tiek trukdo žaisti kelio traumą? Manau, kad jeigu Neptūnas, paklausome Neptūno, tai ten kiekvienam žaidėjui ką nors skauda, pas mus kiekvienam žaidėjui ką nors skauda, tai yra sezono galas ir tai negali būti joks pasiteisinimas. Ir aš manau, kad jisai, nesvarbu kokio fizinė būklė, jis šiandien turėjo susimesti iš pokrepšio metimus, būtų įmetęs 16-18 taškų viską ir visi sakytų, kaip gerai sužaidė, paimti 9 kamuoliai, 4 polimi, tai jam niekas netrukdo. Tiesiog susimest metimus, tai kažkiek psichologija, norėjo gerai sužaisti, paskutiniu metu prastas žaidimas buvo, bet sakau, čia dėl traumų kažko tai verkti, tai čia ne mum. Treneris, sveikinimai su pergale šią seriją ir jūsų trumpas komentaras. Džiaugiamės iš kovoto taškų play-offuose. Nebūna lengvų rungtynių, ypatingai pirmosios rungtynės. Labai svarbios įtampa tiek mus, tiek varžovus kausti. Ir ne viskas pavyko šiandien. Manyčiau, kad viena iš problemų buvo, kad labai suteikim varžovams daug lengvų taškų. Ypatingai po mūsų prasto puolimo, po mūsų klaidų varžovai pelnė daug taškų, po mūsų klaidų daug taškų greitam puolime, ką reikėtų išgyvendinti. O šiaip tai, kaip ir tikėjimės, kas gali atsitikti, varžovai žaidė be savo didelių žmonių ir žaidė mažą sudėtimą ir reikėjo kažkiek reaguoti tai. Ir, kaip sakiau, ne visada tas pavyko, bet džiaugiuos galutinių taškų, kad iškovojom pergalę, turim tašką. Dabar galvojom apie kitas rungtynės. Nenusiramina žaidėjai, sužinojo, kad jie ne visos sudėties, be dviejų pagrindinių centrų nesijautė ant tokio atsipalaidavimo. Bandėm juos neleisti jiems nusiraminti, kadangi jie tikrai gerai žaidė su Žalgiriu, su tokia sudėtim rungtynės ir jie jau buvo tam pasiruošę ir mes bandėm ruoštis šitą. Treneri, kaip vertinant, kaip jūsų priekinė linija pavyko išnaudoti pranašumus ūgį ir jėgos šiose rungtynės prie žemesnė pasakoja? Nepasakyčiau, kad labai pavyko, ruošėmės tam. Prisirinko taip pat Simas greitų baudų, kur varžovams yra neparanku keistis ginamaisis, kai jis yra aikšteliai. Ir net nepasakyčiau, kad šį kartą pavyko, taip kad turim dar rezervą kitom rungtynėm. Jie žaidė tokį laisvą krepšinį, daug vienas prieš vieną ir žinai, keurai eidavo ir pagalbos trukdavo gynybui.
komandinė gynyba nepatenkintas? Nelabai patenkintas, bet labiau buvo kažkiek komandinės gynybos, kažkiek indualios. Žinom, žaidėjų savybės, vienas žaidėjas labiau mėgsta veržtis, kitas žaidėjas labiau mėgsta mesti. Ir kol kas šitose rungtynėse nepavyko to bent padaryti, bet, kaip sakau, turim rezervą.